Gerbiamas ekscelencija, kiek jau laiko, kai jūs Žemaitijos sostinėje? Jau beveik 2 metai čia ir labai gera sveikinti pirmiausia mielus žemaičius ir aišku, mielus brolius ir seseris visoje tėvynėje su šventomis Velykomis. Didelė šventė kiekvienam žmogui, kuris ir tikintis, ar netikintis, visi jaučia didelį širdies džiaugsmą, pakilimą, nes tai simbolizuoja mūsų gyvenimo ypatingą šventę, būtent, kad esame skirti Dievui, amžinybei ir džiaugsmui. Ta proga dar šventinė, norėčiau paklausti ir ką naujo įnešė jūsų atėjimas į Žemaitijos sostinę? Na, pirmiausia, tai naujumas galbūt yra tas, kad pabandėme vadinamus palaiminimo šeštadienius, kurie eina per visą viskupiją, dekanatų centruose. Šeštadienį susirenka žmonės, yra šlovinimas, mokymai, bendrystė prie kavos ir arbatos, tada mišiomis baigiame tos bažnyčios, kurioje atvykę. Vienu žodžiu, pabandėm eksperimentu naują susitikimo būdą, kuris, manau, tikrai žmonėms įdomus dėl to, kad galima ir kitaip būti ir švęsti. Na ir tai, atrodo, duoda vaisių, nes labai žmonės atsiliepia. O šiaip ta fizinė dalis tai yra katedros remontas, Žemaičių kalvarijos bazilikos vidaus remonto darbai, taip pat senojo vienuolyno pastato remontas. Taigi remontai amžini kaip ir Dievas, visada norisi pasigražinti, pasitvarkyti, tai labai džiaugiamės, kad turime galimybę tai daryti, nes ir Telšiam, kaip Žemaičių sostinės tokiam simboliui, na ir sakyčiau, visai mūsų viskupijai didelis džiaugsmas, atsinaujinimo ženklai. Na ir šie metai, Žemaitijos metai, koks čia gali būti viskupijos įnašas į tą istorinę datą? Pirmiausia, tai mes stengiamės žmonės informuoti ir reklamuoti šitą jubiliejų. Visgi 800 metų sutampa ir su krikščionybės Lietuvoje eiga. Na ir mums labai įdomu, kad šitas jubiliejus sutraukė ir dėmesio apie Žemaitiją, apie jos paveldą ir labai gera naudotis šiais metais, na va ta proga, tiesą sakant, kalbėti apie tapatybę, na ir švęsti žemaičių kultūrą. Esame tikrai unikali vieta ir unikalus regionas, todėl šitas jubiliejus mums labai duoda tokią gražią paskatą domėtis, pažinti ir aišku aplankyti. Kviečiame į Telšius, Žemaitijos sostinę, ypač šiais metais ir aišku į Žemaičių tiek daug gražių kultūrinių ir tikėjimo vietų nusakstytų per visą margą Žemaitijos geografiją. Ačiū, kurie atvykstat ir ačiū, kurie atvyksit. Mėly broliai ir seserys, brangus žemaičiai su šventomis Velykomis. Koks džiaugsmas sveikinti jūs, brangieji. Vis dėlto tai vilties šventė, džiaugsmo ir mums visiems labai brangi dėl to, kad primena ir mūsų kiekvieno amžinai likimą. Esame pakviesti džiaugsmui, prisikėlimui, esame pakviesti amžinybei. Labai įdomu pastebėti, kaip reaguoja 2 grupės prie tuščio kapo atvykusios žmonių. Štai moterys, kurios su džiaugsmu priima, jos supranta, kad Viešpats prisikėlė, ir štai sargybiniai, kurie abejoja ir kurie daugiau pasitiki, kad greičiausiai vyko klasta ir melas. Ir štai tos 2 grupės žmonių, galėtume sakyti, eina per istoriją ir mes jaučiame tas nuotaikas ir savyje. Kartais
Viltis ir tikėjimas širdį apgaubia, kartais nusiminimas. Šventosios Velykos primena, kad džiaugsmo ir įkvėpimo momentų turėtų būti daugiau mūsų gyvenime. Juk jis sukurtas gražus, jis sukurtas tam, kad patirtume meilę. Taigi prisiminkime, kad Velykos yra mums kiekvienam paskata mylėti, gerbti ir kiekvienas turime nešti vilties žinę, kaip tos moterys bėgusios nuo tuščio kapo ir pranešusios mokiniam, kad Viešpats prisikėlė su šventomis Velykomis.